Technikino, ta žurnalistas kapišoną nešioja, a tas kurva niukas Bibi ant savo kupros nešioja. Tai ne, tai aš nieko nesiskiria. Galit, blėt, po vienas. O ką jūs dar kaunė? Atidarysi duris ir pamatysi, kad kapišoną, blėt. Dzeveckas sunešioj, tu lochas esi, blėt, tu nieko neturi, apart snaigė šaldytuvo, tu lochas esi. Čia apie tą kažkokį, koks ten išėjo raidės vardą. Jeigu mirsi, tu mirsi, taip. Tai tas gaidys, va čia, daroti, kaip Bartas, man atrodo, buvo ten. Kur va tu atrodo, Volgas pastavė kaimą stovėtų, na, kėmė. Ar Alytui, blėt, kur jis buvo? Blėt, jūs ten dviesę pasislėpė šneką, tai gal po vieną šnekėkit. Kaip tau bazaras? Žė, kažame pirkau. O, žė. Pažė. Blėt, nekeš draugeliui prieš kurvą nosį, nakui, nebepjau grybą. A girdė, lenda tokie, karo čia pas kitus, ant kitų sako. Tai žemė pardavęs, tai klausau, blėt. Išjung, nakui, mažo mašrum. Nesipykit, jai, palauk, dabar pakalbam, karo čia girdė. Davai, kokią, karo čia, stakę dedam, karo čia, kas laimėtų. Gerai, gerai, dabar girdė, Paulių, turi žmonių, turi žmonių. Vieną dėsiu, du griūsit, nakui. Nu, jie ten pripysam, kad ten žaižnikėtų. Ir tas Gerardai, a tu Gerardas, palauk, tas apačioj, na, girdi Gerardai, a tu turi žmonių. Davai, tu pasim žmonių, jūs pasiem žmonių, sustarkam streiką, padarom, karočiu, susitinkam. Aš girdi, aš tarp vidurio liniją kirsti. Jie, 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 o kame varkė, kas man iš to, blėk, o kas man iš to pasakyti? Dabar, davai, tai dėda, ponga. Atimsi viską, ką turi. Iksda, atvažiuoju iš Ukmergės ir sako, mūsų Kaunas, kurva, ir su mesti į Nemuną, žiūri, Jurbarkė atsirado, blėt, o taip ir būna čia, kurvas tokį, ką čia, kurva, šneki nesąmonės.